Šeštadienio rytas, pirmas gegužės sekmadienis. Visi, kas gyvas, jau seniai pabudo, tik šiedu miegaliai niekaip negali pabusti. Mama juos jau kelis sykius žadina ir keltis ragina, bet jie vis dar rąžosi. Klaužadas, saldesnio gyvenimo ieškoti. Ėjo, prieėjo pievą, o čia žolė žaliuoja, pienis geltonuoja, bitutės dūzgia, vyturiai čirena. Brido per žolynus, Agnytė ir Matukas, mato išdykaujančius vaikus.
mato, kokį nykštukį po medžiu pasnaudžia. Nutarė vaikai paklausinėti nykštukį. Ei, nykštukė! Grįžkit vaikai atgal, kur dar saulutė nenusileido. Nežinot, ką reiškia būti vienišam? Visai neįdomu. Mes su sese keliaujame į stebuklingą šalį. Ten lapelėse tortai žydi, o ant medžių saldainiai ir zefyrai lopsta. Kas čia per triukšmas? Būk gera, pasakyk, kur esi kelią į stebuklų šalį. Oi, vaikai, ir kodėlgi tos šalies jums taip prireikė tą tokią dieną? Aš labai nuliūsau šiandien visą rytą klausydama, kaip vaikai sveikina savo mamytes. Tad nutariau pailsėti mažumėlę. Tyliau, dar kažkas nori dainuoti. Ir patraukė akis matuku toliau. Ėjo, pavargo, prauko, pagaliau priėjo mišką. Žiūri, meškiukai vesėdi. Ryžosi vaikai dar kartą sykį laimę išbandyti. Kelio pasiklausė. Sveiki, meškiukai. Sveiki, vaikai. Tikriausiai atėjote mamytei miško gėlių priskirti. Na kaip čia pasakius, mes einame ieškoti stebuklingos šalies. Ten lapelėse tortai žydi, o ant medžių saldainiai ir zefyrai lūpsta. Paklausykite manęs, stebuklinga šalis yra ten, kur mama gyvena. Mama, košė. Bet mes norime torto su kremu. Man jau prasidėjo žarnyno nykimo procesas. Žarnyno nykimo procesas, kaip kiti sako, žarna ir kas dar, kol čia neaišku, aš jau noriu valgyti. Palaukit, jei jau tokie drąsuoliai, veži be mamos vaikščią, tai taip lengvai mes jūsų nepaleisim. Turėsite mums palikti.
jinai užmigo ir nuėjo vaikai toliau. Nors ir kaip jie stengėsi išlikti žvalūs, nebe taip linksmai straksėjo kojytės, nebe taip linksmai spindėjo aklytės, o ir saulutė dangoje pasislėpė. Nebežinojo sesė, ką atsakyti broliui. Vaikai suprato, kad neras nei švenčių tortų, nei tūkstančių zefyrų, nėra nieko brangesnio už gimtuosius namus ir mylimą mamytę. Nupiešiu mamai dangų ir saulę debesį, mamytė šiam pasauliui brangiausia man esi. Nupiešiu pievą žalią, o pievą žydinčią gėlelę. Tai tu, mamytė mano, gražiausias man žiedelis. Nupiešiu mamai bangą, daug gintarų lašelių, kriauklėlėm išrašysi, myliu mamytę savo. Aguonėlių liepsnakai tau mamyt surinksiu ir be galo švelniai tave apkabinsiu. Miela brangi matulė, tave labai myliu, piešiu pienio pievą, bedutė ant žiedų. Nupiešiu tų pievai daug kvepiančių žiedų, boružė ant žiedelio šnibždės tave myliu. Daug ilgų, tamsių naktų, žvaigždelė žibėsi tu, prie lopšelio nemiegai ir supai mane ilgai. Už lango paukštelį čiulba, diena graži šviesi, mamyčių šventei gieda. Paukštelį tersi. Brangi mamytė, Diena mamytės prisiglausę apkabinsiu, rankomis ją, karščiausia meilė jūsų tik mamytės širdyje. Tau norėčiau, mama, aš atverti širdį ir gražiausiais žodžiais viską išsakyti. Kokia graži tu šiandien, mama, puošni kaip sodo obelis. Tau, mama, mamytė, žibuoklių pražydi. Tau šilelė šiltai, tau, mama, mamytė, pirmieji žiedai. Shadow
sostis. Tai mūsų